10 secundžių, Dumnezeu,
Скаут, на скубе. Замей, на скубе. На скубе входит, замей по цепе, второй по цепе, замей. На скубе, по себе, по цепе, по шупинесе. Gerai, pakvėpuok, ramiai, tuo pačiu atsipalaiduok, pakvėpuok. Paskui atsistok ant kojų, biškį ant pėdų pašokinėk, atsistok ant kojų. Ant pėdų pašokinėk, taip, taip, taip. Gerai, atsikvėk tuo pačiu, atsikvėk, pailsėk tuo pačiu. Susikaukęs. Ready, susikauk, koj! Susikauk, matai. Dar reikia trys kojas, matai, kažkaip savo irgi, jo, jam bus neparanku. Turėk omenyje, seksis pirinės ir mūsų ranko. Jos tenkis ištrūk. Čia atsakė, rankos ištrūk kojas. Slėp, slėp, slėp galvą irgi žiūrėk. Ne tokią pasikelt, ne tuo atsitobę. Jisai dabar varginę tave, žiūrėk irgi alkūnės, kad neįgi. Dešinę alkūnę žiūrėk. Gerai, tau kažkaip reikia tarp koją į paimt. Va, sunkis, sunkis, gerai, iškomminė koja, labai gerai. Iškomminė koja. Va, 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 gerai, sunkis. Žiūrėk alkūnė dešinė, žiūrėk alkūnė dešinė, ramiai, žiūrėk alkūnė, yra keliukas, kai ir keliuką užtai kelt, kad neužlygtų, taip, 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 kai ir keliuką kelt, kad neužlygtų, neduok užlygt, neduok užlygt, o taip, jo, jisai bandys užlygt. Man kaip 2 minutės lygo, pasistengti atsilaikyti. Jo, neduok užlygti ant pažiūrės, jisai nori lygti vėl su koja. Keliuką aukščiau, gerai, jis metu lygo mūsų, ramiai, ramiai, ramiai. Žiūrėk, kad galėsimas smūgimo, kad nepaimtų į kitą pusę, nebereikų. Atsakė, alkūnė, alkūnė atsakė, man tai, žiūrėk alkūnė dešinę. Dabar stums, alkūnė smūgios dešinė, jisai žiūrėk. Neduok užlygti ir tiek koja aukštai, neduok užlygti, jisai vyks ant viršaus. Atsakė alkūnė, vėl žiūrėk matai, žiūrėk alkūnės. Įdavo. Prisispaus, matai, prisispaus, prie yra nedaug alkūnė mūsų, prisispaus. Netoks smūgimo, netoks, jis nori smūgimo. Netoks, matai, netoks atsistumt, netoks jiems atsistumt, netoks, netoks, netoks. Netoks smūgios, sūkės, sūkės, kojos mes, mes kojas ant jo, jeigu ką, prisispaus. Matai, minutė lygo, minutė lygo. Netok alkūnė mūsų, prisispaus. Yeah.
Jis ne to kalbūnė, žiūrėk kalbūnė sako. Dešimt sekundžių, matai, dešimt sekundžių. Sugrįžtam, prastai, jūminė sako. Susikaupęs visai įsikuoja, žymės jas stovėsina. Ir kairę ranką įkliok jam, kairę ranką žiūrėk. Kaklą paim gerai, ne to ką pėti. Kojam surišti jį, sukabint tą kojų paim. Paim tarp kojų, neduok užlyti, tarp kojų reikia matai paim, neduok apieit, neduok apieit. Neduok apieit, matai, neduok apieit, pasistengt. Kas buvo jūs toj? Vasai käsi sinne kaulalle, kun vaan perunta tulos. Työnnä vaan sillä kynän varrella, kynän kaulalla. Reina, tuo kalkunen musta, kairi alkunen žiūrėti jo, kairi alkunen, jisai su kairi dabar darys. Ir neduok įsities, kas iš karto į dešinę alkunen, neduok įsities, matai, ryš, ryš kojam ir rankas ryškiu. Na, pasarai. Žiūrėk alkunen, taip įsispaus, kontroliuok alkunen, biški, surišti rankas jam. Neduok kalkūnę, kairė, žiūrėk kalkūnę, kairė, ryš, su ranka prilaikyk kalkūnę. Pasistengt, matai, tarp kojų paimt. Jo, gali kalkūnę irgi, žiūrėk, jeigu yra, kurį ryš, pabandyk susmugiot su kalkūnę. Ryški, pabandyk, gal atsispirti ir tarp kojų paimt, matai. Geriau tarp kojų. Neduok kalkūnę tą, žiūrėk, ryš kalkūnę. Su kairė kalkūnė jisai dabar dirbt. Neduok ant viršaus užlipt. Neduok. Ryšk rankas, matai, ryšk rankas. Žiūrėk alkūnę skrėsto. Žiūrėk alkūnę, susitik atidaro iš kartų už alkūnę. Ryšk rankas, pasistės ryšk rankas. Juot, po pažastinį rankas. Matai, pabandyk nuo narvo atsistot, stotis pabandyk, jisai gulės, dabar lygo 2,5 minutės. Matai, stengiasi atsistot nuo sienos, stengiasi atsistot kertis, jisai gulės, 2,5 minutės lygo. Jisai gulės, taip kontroliuos, jisai nerizikuos jau. Neduok alkūnė, neduok, vėl skris alkūnė. Žiūrėk, kris su alkūnė jisai. Dvi minutės liko, matai, neduokite alkūnę. Prisispaus, prisispaus, žinau sunku, matai, prisispaus prie jo. Reikia prisispaus. Susikauk, susikauk alkūnę, ryšk, ryšk alkūnę, matai, ryšk alkūnę. Ryšk, ryšk, neduok stotis, jisai vėl stotis ir mūsų alkūnę. Ir kaklą, prisispaus, prisispaus, prisispaus. Pusantros minutės, matai, pusantros minutės liko, prisispaus, neduok jam. Neduok jam atsivoš, neduok, neduok. Prisispaus. Neduok smūgio, vėl alkūnėjais, vėl alkūnėjais. Vėl alkūnėjais. Neatloš galvos ant žemės, galvos ant žemės neatloš. Neloš galvą ant žemės. Matai, minutė liko, prisispaus, prisispaus, minutė liko. Neduok užlyti, neduok, neduok, galvą ant žemės nelaikyk, galvą ant žemės nelaikyk, pakel galvą. Nelaikyk galvos ant žemės, matai. Susikotri, neatsipalaiduok, pakel galvą, ryšk rankas, matai, ryšk rankas. Ryšk rankas.
Matai, 30 žodžių lieka. 30 sekundžių, susikauk, žiūrėk, kalkūnės grįž, grįž kalkūnės. Neduok kalkūnių, neduok kalkūnių. Neduok kalkūnėm, pakel galvą, prisipauk prie jo.